ateityje atsirandančių galimybių balsuoti nuotoliniu būdu. Šiandien Seimas svarsto įstatymo pataisą ir jeigu jinai bus priimta, tai mes tikrai ateityje ir komitetus, ir tarybas būtinai nuotoliniu būdu. Techniką mes įsigijom papildomą, tai yra programinę įrangą, kad galėtume tą daryti. Dabar laukiam tik Seimo nutarimo, kuris turėtų šiandien po pietų būti priimtas. Duok Dieve. O dabar oficialiai skelbiu, kad pradedam Varėnos rajono 9 šaukimo 4 posėdį. Į rajono tarybą išrinkti, kaip žinia, 25 nariai. Šiandien atvyko 14. Netvyko 11 tarybos narių. Ir maro epidemijos ateina ir praeina, o gimtadieniai išlieka. Tai turim vieną kolegą, kurio nesnei buvo gimtadienis, tai yra kolega iš kairės, vicemeras Giedrius Samulevičius. Jūsų vardu pasveikinsiu. Akiniai baisiai rasuoja nuo tų kaukių. Taip, ir kolegos, gal jums leidus dar 10 minučių sugaiščiau vis tiek, kadangi esat rajono žmonių išrinktieji ir jums turbūt vis tiek svarbu ne tik tais iš spaudos ar socialinių tinklų žinot, ką daro savivaldybė, administracija, tai aš trumpai priminčiau, kokie darbai pagrindiniai buvo daromi ir galbūt jūs norėsit užduoti klausimą, dėl to yra ir administracijos direktorius, to pačiu ekstremalių situacijų operacijų centro vadovo funkcijas eina. Tai arba aš, arba direktorius pasiruošia taip pat ir jūsų pastebėjimus, klausimus atsakyti labai trumpai. Tai prieš 2 savaites, tai yra paskelbus karantiną šalyje, mes iš karto įkūrėm, susirinko ekstremalių situacijų komisiją, įkūrė ekstremalių situacijų operacijų centrą, centro vadovas, kaip jau minėjau, administracijos direktorius, taip pat atskiros 4 grupės, koordinatoriai, kurie taip grupės ir koordinatoriai atsakingi už savo sritis sektorius, buvo identifikuotos problemos, iš karto ieškoma būdų, intensyviai žmonės dirbo, posėdžiavo, ieškodami būdų, kaip išspręsti tas problemas iškylančius iššūkius, o jų buvo daug. Na, vienas iš pagrindinių, mes iš karto ieškojom patalpų, kuriuose būtų galima žmonėms savizoliuotis, buvo pasirinktas Marcinkonių variantas, tai yra Dzūkijos nacionalinio parko viešbutis, ten 30 vietų savizoliacija ir, kaip jau buvo skelbta, keletas asmenų pasinaudojo tomis paslaugomis. Šiai dienai, šiuo momentu, kiek yra, gal direktorius iš vietos pasakytų, kiek tuose patalpose. 3 asmenys šiuo metu tenais. Taip, tada žinoma, kitas iššūkis operatyvus, skubus, tai priemonių, apsaugos priemonių paieška. Bandėm, žinoma, pirmiausia, tikėjomės gauti iš sveikatos ministerijos, iš valstybės rezervo. Čia ne taip greita buvo ir ne taip gerai, kaip norėjusi. Todėl labai pravertė iš tikro tos pirmos savanorių arba aukotojų suteiktos paslaugos, kas vienkartinių pirštinių, kas dezinfekcinio skysčio ar kitų priemonių, kaukių, iš tikro buvo labai naudinga ta parama gauta iš aukotojų. Tuo pačiu sekėm vėlgi tas akcijas Respublikinės, Laisvės televizija, TV3 organizavo taip pat akcijas, mes registravomės, pasinaudojom, gavom taip pat, ligonių medikai gavo pradžiai paramos, kažkiek turėjo savo resursų, bet jie buvo labai kuklus. Taip pat operatyviai buvo daromi užsakymai, užpirkimai, ieškant geriausių tiekėjų, geriausiam kainom, geriausios kokybės, bet visa tai, kaip žinot, yra pakankamai dabar komplikuota, bet užsakymai padaryti visoms priemonėms, kai kas atkeliavo, kai dar didesnė dalis laukiame atkeliaujant ir yra numatyta keliams etapams, keliams scenarijams tie
kiekį. Taigi, sakykime, tai pirmai būtinybei, renkantis blogiausią scenarių, keletui mėnesių užsakymai yra padaryti visų būtiniausių apsaugos priemonių medikams pirmiausia. Na ir žinoma, nuotoliniu būdu vis pradėjome dirbti, paskelbus karantino organizavimo darbą nuotoliniu būdu. Tačiau socialinės, pavyzdžiui, paslaugos tikrai teikiamos tos, kurios būtinos nenuotoliniu būdu, tai yra ligoniai, senyvo amžiaus žmonės, kuriems teikiamos paslaugos namuose, jie ir gauna tas paslaugas, peržiūrėtas gal dažnumas tų paslaugų teikimo, tačiau bet kokiu atveju ta grupė žmonių nepalikta be pagalbos ir mūsų įsipareigojimai ir priedermės yra vykdomos, gaunantiems vadinamą integralią pagalbą namuose. Kitigi suteiktos galimybės iš tikro tų pažymų būtinybės nėra dabar pristatyti kažkokias reikalingas pažymas, kad gautų paramą, jos galioja ankstesnės pažymos ir pasibaigus karantinui bus iš naujo organizuojamas betarpiškas, sakykime, reikalingų biurokratinių procedūrų atlikimas. Dabargi visa, kas galima atlikti nuotoliniu būdu, tai ir daroma. Dėl švietimo sistemos, jinai taip pat pasiruošė rajono švietimo sistema nuotoliniam mokymuisi. Apart bendrų bėdų, kai užlūžta tos, sakykime, internetinės sistemos, programos, tai mes jų išvengti negalim, tai yra respublikinės, tačiau visa kita, iš tikro mūsų švietimo įstaigos mokytojai savo funkcijas pradėjo vykdyti darbą nuotoliniu būdu. Problema, ne visi vaikai galėjo gali naudotis kompiuteriais, tai yra buvo identifikuota, kad 95 vaikai jų neturi rajone, todėl buvo sprendžiama įvairiais būdais. Reiškia, buvo mokyklos pasidalino savo kompiuteriais nešiojamais ir buvo nupirktos 72 SIM kortelės, 50 išorinių modemų ir taip toliau, bet šiai dienai 28 šeimų vaikai, taip pat specialiosios mokyklos mokiniai, jų yra keliolika, kol kas gaus popierinės užduotis. Jos gal bus pristatomos kas savaitę saugiu būdu. Ir mokiniai turės atsiskaityti. Taigi, tiek galbūt apie švietimą. Ir be abejo, mes dar raginam visuomenę paremti, kadangi yra ir verslo įstaigų, ar gyventojų, kurie ir norėtų tą padaryti, mes atidarėm aukojimų sąskaitą, ten dabar yra apie 5000 eurų paukota apsaugos priemonėms. Ir tikimės, kad tiek aukos, tiek savanorystė yra natūrali būsena, visuomenė iš tikro turi būti skatinama solidarizuotis ir susitelkt, gelbėt vieni kitiems ir tuo pačiu tą reikia skatinti. Dabar norėčiau sulaukti, arba jeigu turite klausimą man arba operacijų centro vadovui, tai pasiruošę atsakyti. Taip, Virginija Duskinienė.
Štai, kadangi ne per mikrofoną operacijų centro vadovas kalba, tai aš tik garsinsiu, kad galutinio sprendimo dar nėra priimta ir turėtų rytoj priimti operacijų centras. Tai aš tikiuosi, kad išnagrinėsit visas aplinkybės ir čia taip pat priimu kaip pastabą, kad gali iškilti problemų. Taip. Gerai, dėkoju. Ar kolegos turėtumėt, taip prašau, Mykolas? Norėčiau paklausti, o kaip dabar organizuotas maitinimas tų vaikų, kurie gaudavo nemokamus pietus ar pusryčius? Kaip tai? Iki karantino pabaigos moksleiviai, kuriems priklauso nemokamas maitinimas, gauna sausais daviniais maistą ir tai turbūt kaip praktiškiausias ir vienintelis įmanomas būdas šiuo metu. Ar turėtumėte dar klausimų? Tai bet kokiu atveju galima bus ir betarpiškai po tarybos posėdžio užduoti administracijos direktoriui, operacijų centro vadovui. Arba man tos klausimus, jeigu tokių kils. Tai dėkoju uždėmesį ir dabar dėl darbo tvarkės. Ar turit, kolegos, taip, dar reikėtų paskelbti, kas dalyvauja posėdėje šiandien. Tai dalyvauja be abejo pranešėjai, kurie čia keisis, kad nebūtų per didelio sambūrio žmonių pagal savo temas. Dalyvauja, kaip jau minėjau, administracijos direktorius, nematau vyriausybės atstovų, seniūnų mes sąmoningai nekvietėm, įstaigų vadovų taip pat nekvietėm. Ir spaudos atstovė, matau, Diana Zubavičienė dalyvauja. Taigi, dabar dėl darbotvarkės, ar turėtumėt pasiūlymų pastabų? Galima, gerbiamas merė. Taip, prašau, Kęstutis Budėnas. Kaip žinote, 25 kovo įvyko biudžeto ir finansų komiteto posėdis, kurio metu iškilo, buvo pasikeista nuomonėmis dėl darbotvarkės. Biudžeto komitete buvo pateiktas pasiūlymas, kad iš darbotvarkės išimti sprendimo projektą numeris 294 dėl savivaldybės biudžetinių ir viešų įstaigų savivaldybės valdomų įmonių 2019 metų veiklos ataskaitų. Komitete balsavimo metu nuomonės išsiskyrė. Nors aš balsavau, kad nebūtų išimta šis sprendimo projektas, tačiau komitetas priėmė sprendimą, kad reikėtų išimti iš darbotvarkės šį klausimą. Dabar dėl antro siūlymo, dėl darbotvarkės, jeigu galim iš karto. Taip, prašau. Jeigu būtų šis klausimas neišimtas iš darbotvarkės, kada taryba spręs, yra kitas siūlymas, kad šis 15 klausimas dėl ataskaitų būtų perkeltas į darbotvarkę, kad ir pirmų klausimų. Tai yra, jis būtų prieš 9 ir 10 klausimus. Štai toks yra komiteto siūlymas. Taip, gerbimi kolegos, vienas antrasis klausimas tikrai paprastesnis ir ko gero mes net ir nebalsuodami galbūt bendrų sutarimų dar galėtume padaryti su keisti vietomis, tačiau dėl principinis yra siūlymas išimti ir motyvų komiteto pagrindinį. Ta prasme, supratau, kad komiteto pirmininkas nepritarė, tačiau komitetas tą sprendimą priimė balsų daugumą, tai gal tiesiog mes dėl ilgų diskusijų apsispręskim. Ar paliekam taip, kaip yra darbotvarkėje, ar išimam, tai gal aš pirmiausia siūlyčiau balsuoti, ar paliekam taip, kaip yra darbotvarkėje šį klausimą dėl įstaigų ataskaitų. Ar taip, tada čia bus kitas pasiūlymas. Mes sukeisim vietom. Ta prasme, aš tą siūlysiu, tai palaikyti tą pasiūlymą, sukeisti vietom. Bet pirmiausia, yra toks principinis išimti iš vis iš darbotvarkės. Tai gal tiesiog kas už tai,
kad ir balsavimas tiesa šiandien bus ranka ir mes turim mūsų skyriaus vedėją, kuris skaičiuos balsus, tai gal pirmiausia, kas už tai, kad palikti darbo tvarkė taip, kaip yra. Kas susilaiko? Taip, vienas. Ar teisingai paskaičiuoti? Tai gerbė kolegos, 13 už tai, kad liktų darbo atvarkį, vienas susilaiko, taip paliekam darbo atvarkį šį klausimą. Ir tada dėl antro pasiūlymo sukeisti vietomis, gal tiesiog bendru sutarimu, tai nėra problema, ar ne? Tai 15 klausimą svarstome, perkeliam į po 8, tai yra padarom 9 ir tiek tų problemų. Tada pirmasis darbo tvarkės klausimas. Dėl Varėnos rajono savivaldybės visuomenės sveikatos rėmimo specialiosios programos priemonių vykdymo 2019 metų ataskaitos patvirtinimo ir Malukmeninė. Bet šiuo atveju matau, kad teisės skyriaus vedėjas Aivaras Batūra pristatys klausimą. Labą dieną. Kadangi, kiek žinau, nelabai išeina mūsų savivaldybės gydytojai pristatyti nuotoliniu būdu, dėl to aš trumpai pristatysiu tos klausimus prieš pirmuosius. Ar girdite mane? Tai pirmasis klausimas yra dėl Varėnos rajono savivaldybės visuomenės sveikatos rėmimo specialiosios programos priemonių vykdymo 19 metais ataskaitos patvirtinimo, tai tiesiog yra patvirtinta, kas 19 metais yra įvykdyta šioje srityje. Būtų tiek trumpai. Gerbiami kolegos, ar turite klausimų? Balsuojam, kas už? Ačiū. Atrodo, kad vienbalsiai, ar buvo, kas susilaiko, arba prieš, nėra. Taigi, vienbalsiai pritarta. Antras klausimas dėl Varėnos rajono savivaldybės bendruomenės sveikatos tarybos sudarimo. Kadangi bendruomenės sveikatos taryba sudaroma 4 metams, 4 metų terminas jau pasibaigė, todėl būtina sudaryti naują tarybą su nauja sudėtime. Yra delegavimo raštai visų šitų asmenų, dėl to siūlytume sudaryti tokią bendruomenės sveikatos tarybą. Ar turite klausimų? Klausuojam. Kas už? Taip pat vienbalsiai dėkoju kolegos. Trečias klausimas dėl Varėnos rajono savivaldybės visuomenės sveikatos rėmimo specialiosios programos jos sąmatos patvirtinimo. Iškart norėčiau atkreipti dėmesį, kad viena iš prioritetinių programų krypčių yra lėtinių neinfekcinių ir infekcinių ligų prevencija. Viena iš programos krypčių yra įtraukta. Ir nors ir yra 20 metų visuomenės sveikatos rėmimo specialiosios programos sąmatoje numatyta didelė dalis projektų, kuriems dar buvo pritarta 19 metais, tačiau 14 tūkstančių eurų bus išnaudota tiems projektams, kurie buvo anksčiau pritarta, tačiau 16 tūkstančių eurų yra rezervo, kuris, kiek kalbėjau su savivaldybės gydytoja, bus bandoma panaudoti pagal dabartinę situaciją. Kolegos, turite klausimą, balsuojam, kas už. Dėkoju, vienbalsiai. Ačiū. Ačiū pranešėjai. Ketvirtasis darbotvarkės klausimas dėl Varėnos rajono savivaldybės tarybos sprendimo dėl Varėnos rajono savivaldybės 20 metų biudžeto patvirtinimo pakeitimo. Svetlana Griškevičienė. Labą dieną. Sprendimo projektas yra patikslintas, atsižvelgiant į Lietuvos Respublikos švietimo, mokslo ir sporto ministro įsakymą dėl tikslinės dotacijos skirimo 21,7 tūkstančių tarp institucinio bendradarbiavimo koordinatoriaus pareigybei išlaikyti.
Taigi siūloma pakeisti Varėnos rajono savivaldybės tarybos 2020 metų vasario 25 dienos sprendimą dėl Varėnos rajono savivaldybės 2020 metų biudžeto patvirtinimo ir jį išdėstyti taip. Pakeisti 1.1 papunktį ir jį išdėstyti taip. 24.563,6 000 pajamų. Pakeisti 1.2 papunktį ir išdėstyti taip 26.437,7 000 eurų asignavimų. Atitinkamai pakeisti 1.2 papunkčio punktus, taip pat pakeisti 3.8 sprendimo projekto punktuose nurodytus priedus. Biudžeto pajamų planas didinamas 586,7 000 eurų, Europos Sąjungos finansinės paramos lėšos didinamas 171,6 000 eurų, dotacija nuosavam indėliui užtikrinti didinama 23,8 000 eurų. Valstybinės kalbos inspekcijos viršininko įsakymų valstybinėms funkcijoms finansuoti lėšos didinamos 100 eurų, vadovaujantį švietimo, jau minėjau, švietimo mokslo ir sporto įsakymų dotacija didinama 21,7 000 eurų, teisingumo ministro kanclerio potvarkiu dėl lėšų skirtų civilinės būklės aktų registravimo patalpoms atnaujinti, speciali tikslinė dotacija savivaldybei turtų įsigyti didinama 43,2 000 eurų, tai yra civilinės būklės aktų registravimo patalpoms atnaujinti. Taip pat vyriausybės nutarimu speciali tikslinė dotacija savivaldybei turtų įsigyti didinama 326,3 000 eurų, tai yra Matuizų kaimo dzūkų ir statybininkų gatvėms tiesti ir senosios Varėnos vietinės reikšmės kelio privažiavimo prie sodininkų bendrijos Beržupis ruožui kapitaliai suremontuoti. Taip pat atliekami kiti pakeitimai, atsižvelgiant į asignavimų valdytojų prašymus ir į vyriausybės nutarimą dėl karantino Lietuvos Respublikos teritorijoje paskelbimo. Tai yra formuojamas direktoriaus rezervas 71,6 000 eurų. Aiškinamajam rašte yra išdėstyta, kokios lėšos asignavimų valdytojams buvo sumažintos ir skirtos į šį rezervą ekstremaliems įvykiams likviduoti, jų padariniam šalinti ir padarytiems nuostoliams iš dalies apmokėti. Tai tokie yra esminiai pakeitimai, gal klausimų yra. Prašau, kolegos. Klausimų nėra. Balsuojame. Paskuš. Ačiū. Vien visi. Dėkuoju pranešėjai. Penktas klausimas dėl pritarimo kontrolės ir auditų tarnybos 19 metų veikos ataskaitų. Tai gerbiamas kontrolierių, pristato, žinoma, Gintautas Šakalis, bet mano prašymas, kadangi ataskaita buvo išsiuntinėta ir visi turėjo progos susipažinti, tai siūlyčiau tiesiog taupant laiką nepristatinėti ataskaitos. Kaip kolegos, ar sutinkat, kad visi susipažinom taupydami laiką? Supratau, jo. Aš irgi norėjau siūlyti tą patį, kaip visi. Tai bet kokiu atveju vis tiek mes turim atlikti procedūrą, tai kas pritarė tą skaitį? Siūlau balsuoti. Kas už? Dėkuoju, vien balsį pritarta. Ačiū. Ačiū kontrolieriui. Šeštas, dėl Varėnos rajono savivaldybės tarybos sprendimo, dėl Varėnos rajono savivaldybės administracijos direktoriaus pavaduotojo skirimo pakeitimų. Ilona Radzevičienė pristato klausimą. Siūlom pakeisti tarybos sprendimą ir 2.2 papunktį išdėstyti taip. Priedas už tarnybos Lietuvos valstybės stažą, kuris apskaičiuojamas teisės aktų nustatytą tvarką. Ir aiškinamajame rašte buvo paaiškinta, kad priedas sudaro 1% kas met.
Taip. Kolegos siūlo balsuoti. Dėkuoju, vienbalsiai pritartų. Septintas klausimas dėl Varėnos rajono savivaldybės tarybos sprendimo dėl biudžetinių įstaigų, kurių savininkai yra Varėnos rajono savivaldybė, vadovų darbo apmokėjimų sistemos aprašo tvirtinimo pakeitimo. Sprendimo projektai buvo pritarta komitetuose. Pagal vyriausybės atstovo pastabas norėtume pasiūlyti pakeisti šeštą punktą, pakeisti dvyliktą punktą ir jį išdėstyti taip. Ir paskutinis sakinys skambėtų taip. Dokumentus patvirtinančius nurodytas aplinkybės buvo kriterijus. Teikia įstaigos vadovas, motyvuotas siūlymą dėl jų įvertinimo, teikia savivaldybės administracijos padalinio vadovas ar į struktūrinius padalinius neįeinantis valstybės tarnautojas, koordinuojantis tos įstaigos veiklą. Taip pat siūlome pakeisti 23 prim punktą ir jį išdėstyti taip. Savivaldybės taryba, savivaldybės merui įvertinus mokyklos vadovo praėjusių kalendorinių metų veiklą kartu su mokyklos taryba, o švietimo pagalbos įstaigos vadovo veiklą kartu su švietimo pagalbos įstaigos savivaldos institucija, jeigu jos nėra su darbuotojų atstovavimą įgyvendinančiais asmenimis ir po dvitaškio viskas taip kaip ir nurodyta, taip pat pakeisti 24 punktą ir jį išdėstyti taip. Savivaldybės merui priėmus sprendimą pritarti dėl įstaigos vadovo kasmetinio veiklos vertinimo, šis siūlymas įgyvendinamas ne vėliau kaip per 2 mėnesius nuo šiame punkte nurodytos sprendimo priėmimo dienos ir galioja iki kito biudžetinės įstaigos vadovo kasmetinio veiklos vertinimo. Toliau kaip ir buvo išdėstyti. Taigi, kolegos, pastabos pagal pagal vyriausybės atstovo teikimą rekomendacijas, ar galim pritarti su šiomis, su šitom pastabom, su šita redakcija projektui. Balsuojam, kas už. Dėkuoju. Kas prieš ar susilaiko nėra, vienbalsiai. Aštuntasis darbotvarkės klausimas. Sprendimas dėl Varėnos rajono savivaldybės tarybos dėl didžiausio leistino valstybės tarnautojų darbuotojų dirbančių pagal darbo sutartis pareigybių skaičiaus Varėnos rajono savivaldybės administracijos nustatymą. Siūloma pakeisti tarybos sprendimą ir nustatyti didžiausią leistiną Varėnos rajono savivaldybės administracijos valstybės tarnautojų ir darbuotojų dirbančių pagal darbo sutartis pareigybių skaičių 189. Tai yra viena pareigybė padidinti. Kokia pareigybė nurodyta aiškinamajame rašte? Siūlom pritarti. Tai aš vis tiek, kas netkreipė dėmesio, priminsiu, kad šita pareigybė steigiama socialinių reikalų ministerijos ir jie finansuoja tą pareigybę. Taip. Tai, taip, čia yra iš programos modelio to vadinamo įgyvendinimui skiriamų valstybės biudžeto specialiosios tikslinės dotacijos lėšų. Taip. Kolegos, balsuojam, kas už. Dėkuoju, vienbalsiai. Dėkuoju, pranešėjai. Devintas darbotvarkės klausimas, sprendimas dėl Varėnos rajono savivaldybės mokyklų vadovų Taip, tai dabar buvo siūlymas 15 atkelti dėl savivaldybės biudžetinių ir viešųjų įstaigų savivaldybės valdomų įmonių 2019 metų veiklos ataskaitas. Dabar svarstyti, taigi kaip ir sutarėm bendrų sutarimą, taip ir darome. 15 klausimas ir šio klausimo pranešėja yra Irma Kraujauskienė. Ai, pristatinėti nereikia, jūs tik rengėjo, kaip parengėte klausimą. Tai prašau, gerbiamas Kęstutis. Gerbiamas mere,
Tame pačiame biudžeto komitete, kuris įvyko 25 kovo, buvo siūlymas ir dėl 15 klausimų. Reiškia, kad komitete buvo pasiūlyta, kad už kiekvieną, dėl kiekvienos įmonės ataskaitos balsuoti atskirai. Aišku, ten mūsų nuomonės įsiskyrė komiteto narių, tačiau sprendimas buvo priimtas, kad balsuoti už kiekvieną įstaigą atskirai. Taip, aš taip spėjau, kad ko gero net tų tokių pasiūlymų iniciatoriaus nei vieno šiandien ko gero posėdėje nėra, bet nežiūrint to, mes vis tiek komiteto sprendimas yra... Čia komiteto, kadangi buvo... Siūlymas toks yra priimtas. Taip. Tai aš, kolegos, noriu jūsų atsiklausti, ar mes tiesiog gal pabalsuoti, tai bus paprasčiau. Jeigu kas norėtumėt pasisakyti, tai galite. Taip, prašau, Virginijus. Taip, prašau. Tai supratau, gerbiamas kolega. Iš tikrųjų, atsižvelgdami į situaciją, kad visgi rekomenduojama vengti didesnio žmonių susibūrimo, mes nusprendėm, kad turiu meni, aš kaip meras prisimiau tokią atsakomybę, nekviesti įmonių atstovų, vadovų, tačiau buvo prašymas, kad jeigu tokių pageidavimų bus, tai jūs komitete turbūt, aš taip su kiek atsimu, vicemeras, man atrodo, yra informavęs, kad galima pareikšti, kad jie pasiruoštų, kad juos galima pasikviesti, bet mes negavom tokių pageidavimų iš anksto, kad būtent tas ar tas įstaigos vadovas dalyvautų. Tačiau mes todėl nėra šiandien pakviesti išskirtinai vienos ar kitos įstaigos atstovai. Tačiau tai nereiškia, kad jūs negalite gauti jūs dominančios informacijos. Jeigu jūs pateiktumėt, sakykime, savo klausimą raštu, tai elektroniniu, sakykime, raštu, tai nebūtinai oficialiu, tai mes būtinai įpareigotumėm įstaigos vadovus atsakyti jums taip pat raštiškai. Merė, turiu pasiūlymą, kad priimti sprendimą neleisti nusišalinti. Tai taip, dabar, gerbimi kolegos, šis prieš klausdamas, kas turėtų nusišalinti dėl šito sprendimo priėmimo, aš iš tikro palaikau vicemerų pasiūlymą neleisti nusišalinti, kadangi mūsų nėra daug, tai yra 14 tarybos narių dalyvauja posėdėje, tai mes tiesiog galim turėti tokią situaciją, kad mums pritrūks kvorumo ir mes negalėsim iš vis klausimų svarstyti, tai aš siūlyčiau balsuoti už tai, kad neleisti nusišalinti tarybos nariams. Tačiau mes turėtume įsivardinti pirmiausia, kas nori nusišalinti. Tai taip įvardinu. Audrius Saulynas, Kęstutis Budėnas, Saulius Ivanauskas, Marius Krakauskas, taip pat Gintautas Kanauka ir Rasa Kačiūrinė. Na, akivaizdu, kad mes taip, ir Giedrius Samulevičius ir dar Virginijus Vičinskas, taip, Vičinskas. Taigi, faktiškai liktų, taip, salė liktų meras ir dar vienas ar du tarybos nariai, ko gero. Tai, nu, sutikit, kolegos, kad tokiu atveju mes tai, gerbiami kolegos, kas už tai, kad neleisti nusišalinti? Dėkoju, vienbalsiai pritarta siūlymui. Taigi, gerbiami kolegos, siūlymas, kaip ir yra pateikta, balsuoti dėl visų įstaigų ataskaitų. Ir kas už? Dėkoju, vienbalsiai pritarta. Dabar ankstesnysis devintas klausimas. Aš vėl grįšiu prie tos pačios sekos, kai buvo devintasis klausimas ankstesnis. Varėnos rajono savivaldybės mokyklų vadovų pareigybinės algos skintamosios dalies dydžių nustatymo projektas. Stasė Bingelienė pristato. Labą dieną. Šiuo sprendimo projektu, vadovaudomiesi išvardintais teisės aktais,
bei įstaigos vadovų ataskaitų vertinimų duomenimis prašome nustatyti Varėnos rajono savivaldybės mokyklų vadovams pareiginės algos kintamosios dalies dydžius pagal priedą ir nustatyti, kad pirmas punktas taikomas apskaičiuojant darbo užmokestį nuo 20 metų kovo 2 dienos. Ir priedas lentelė, kurioje išdėstytas kintamosios dalies dydis. Taip, tai dabar gerbiami kolegos, dėkoju už pristatymą, gerbiami kolegos, toks vėlgi problema dėl nusišalinimo, nes aš matau, kad mes negalim iš tikrųjų leisti nusišalinti, nes mums pritrūks balsų, bet pirmiausia noriu pasitikslinti, kiek kas turėtų nusišalinti. Audrius Saulynas, Kęstutis Budėnas, Giedrius Samulevičius. Trys. Tai gerbiami kolegos, gal bendru sutarimu, kad ar galim sutarti bendru sutarimu, ar balsuojam, kad neleisti nusišalinti. Galime bendru, niekas neprieštarauja bendru sutarimu, kad neleisti nusišalinti. Dėkoju. Taip, tada į tarybos nariai įvardinti, kas turi interesų konfliktą. Ir gali turėti interesų konfliktą. Ir tada siūlau balsuoti, kas už. Dėkoju, jam bus įsitarta. Dešimtasis darbotvarkės klausimas dėl Varėnos švietimo centro direktoriaus pareigybinės algos kintamosios dalies dydžio nustatymo. Analogiškas sprendimo projektas kaip ir mokyklų vadovams, kuriuo remdamiesi išvardintais dokumentais, prašome nustatyti Janinai Šimiliūnienei švietimo centro direktoriai 10% pareiginės kintamosios algos dydį ir nustatyti, kad šis sprendimas įsigalioja nuo kovo 2 dienos iki kito veiklos vertinimo. Dėkoju, balsuojame, kas už. Pritarta vienbalsiai, dėkoju. Vicemeras Irgiš. Taip, už vienbalsiai pritarta. 11 klausimas. Dėl Varėnos rajono savivaldybės bendrojo ugdymo mokyklų klasių skaičiaus ir mokinių skaičiaus klasėje 2020-2021 mokslo metų patvirtinimo. Vėlgi remdamiesi išvardintais dokumentais bei mokyklų vadovų prašymais teikiame tarybai tokį klasių komplektų išdėstymą, tik dar norėčiau dar kartą atkreipti dėmesį į kai kuriuos koregavimus, kuriuos mes paskui siuntime, bet noriu atkreipti dėmesį jūsų. Varėnos Ąžuolo gimnazija. 10 gimnazijos klasė, 2 gimnazijos klasė, 3 klasių komplektai ir 82 mokiniai. Nebuvo įrašytas mokinių skaičius. Toliau, pataisytame variante, atsižvelgdami į vyriausybės atstovo teisininkų pastabas, koregavome specialiosios mokyklos klasių išdėstymą. O korekcijos esmė tokia, kad mum patarė, kad socialinių įgūdžių klasė negali būti jungiama su jokia kitokia klase. Ir todėl atsirado Varėnos specialioji mokykla. 2 klasė, 1 ir 2 mokiniai ir socialinių įgūdžių klasė 1 komplektas, 3 mokiniai ir tada jungtinių klasių komplektas specialioji mokykla 5 + 6 + 7 viso 4 mokiniai. Čia buvo 4 klasės sujungta, bet mums neleido taip. Ir tada 8 + 9 + 10 irgi 3 mokiniai. Taipogi šitoje jungtinių klasių lentelėje prašyčiau pataisyti tokią techninę klaidą. Varėnos rajono Žilinų pagrindinė mokykla 5 + 6 klasė, toks junginys. Ties 4 klasė išbraukiame 6 mokinius ir juos įrašome ties 6 klasė. Taipogi 7 + 8 klasė junginys.
iš šeštos klasės išbraukėme 4 mokinius ir tada lieka 7 klasė 4 mokiniai ir 8 klasė 8 mokiniai. Tokie pataisymai. Gerbimi kolegos, ar turite klausimų? Klausimai nėra, balsuojam. Kas už? Vien balsį, dėkuoju. 12 klausimas dėl Vilniaus rajono savivaldybės įstaigų vykdančių prieš mokyklinio ugdymo programas, prieš mokyklinio ugdymo grupių skaičiaus ir mokinių skaičiaus grupėse 2021 mokslo metams patvirtinti. Taip, šiuo sprendimo projektu prašome patvirtinti prieš mokyklinio ugdymo grupės. Dabar ten, kur yra jungtinės grupės, tai ministerija rekomenduoja laikytis tokios pozicijos, kad jeigu mokinių daugiau prieš mokyklinio ugdymo, tai vadinti prieš mokyklinio, jeigu daugiau iki mokyklinio, tai vadinti iki mokyklinio. Todėl ir atsirado du labai panašūs sprendimai. Tai šiame sprendimo projekte prašome patvirtinti 10 tokios sudėties, kuri yra išdėstyta priede prieš mokyklinio ugdymo grupių. Balsuojame. Kas už? Dėkuoju, vien balsį. 13 klausimas. Dėl Vilniaus rajono savivaldybės įstaigų vykdančių iki mokyklinio ir prieš mokyklinio ugdymo programas, iki mokyklinio ugdymo grupės skaičiaus 2021 mokslo metams patvirtinimo. Taigi šiame sprendimo projekte yra iki mokyklinio ugdymo grupės, 25 grupės 10,5 valandos. Ir 5 jungtinės trumpusios 4 valandų grupės. Išdėstymas pateikiamas lentelėje. Balsuojame, kas už. Vien balsį dėkoju. 14 klausimas. Dėl pritarimo Varėnos specialiosios mokyklos projektui būk mano draugu ir jo daliniam finansavimui. Taip, šiuo sprendimo projektu prašytume pritarti specialiosios mokyklos projektui būk mano draugu ir nustatyti Varėnos rajono savivaldybės 21 metų biudžete projektui finansuoti 5% projekto išlaidų. Įgalioti specialiosios mokyklos direktorę Aušrelę Armaitienę pasirašyti visus projektų įgyvendinimo dokumentus. Įgyvendinus šį projektą Varėnos specialioji mokykla kartu su Žilvičių vaikų lopšeliu darželiu įrengtų 2 sporto aikšteles. Ir aiškinamajame rašte šiek tiek detalizavome, kokios tai būtų sporto aikštelės. Projekto vertė būtų 70 tūkstančių eurų, savivaldybės biudžeto lėšų reikėtų 3500. 21 metų biudžete. Kolegos, ar turite klausimą? Pasuojame. Kas už? Dėkuoju, vien balsį pritartų. Ačiū. Ačiū pranešėjai. Šešioliktas darbotvarkės klausimas, kadangi 15 jau apsvarstę esam, dėl socialinės globos teikimo. Pristato Dalia Stankevičiūtė. Labadiena. Sprendimo projektu prašoma pratesti globos paslaugų teikimą bendruomeniniuose vaikų globos namuose iki to laiko, kol bus baigtas ugdymo procesas. Klausimų nėra. Balsuojam. Už. Už vien balsį. Dėkuoju. Kartu. 17. Dėl Varėnos rajono savivaldybės tarybos sprendimo dėl Varėnos rajono savivaldybės užimtumo didinimo 20 metų programos patvirtinimo pakeitimo. Sprendimo projekto 10. punktas turėtų būti tikslinamas 10.3 atsižvelgus į Lietuvos Respublikos užimtumo įstatymo pasikeitimą 10.3 punkte išbraukiama žodis sergančius. Šis sprendimo užimtumo didinimo programa savivaldybės išdėstama nauja redakcija dėl to, kad Varėnos rajono savivaldybė
dalyvauja užimtumo skatinimo programoje, programos įgyventinime, siekiant įdarbinti kuo daugiau, ilgiau negu vienus metus nedirbančių asmenų. Kolegos, turi klausimą? Ne. Balsuojam. Kas už? Tiem balsį pritarta, dėkuoju panašiai. Aštuonioliktas darbo tvarkės klausimas dėl Vilniaus rajono savivaldybės nevyriausybinio organizacijų tarybos nuostatų patvirtinimo. Irmantas Laniauskas. Labą dieną. 2019 metų gruodžio 5 dieną Lietuvos Respublikos Seimas priėmė naują nevyriausybinio organizacijų plėtros įstatymą, kuris buvo išdėstytas nauja redakcija ir kuriuo remintis reikia pakeisti savivaldybės nevyriausybinio organizacijų tarybos nuostatus. Atsižvelgiant į vyriausybės atstovo pastabas, informuoju, kad tikslinamas sprendimo projekto antras ir dvyliktas punktai, kurie skamba taip. Buvo taryba yra patariamoji institucija užtikrinanti nevyriausybinių organizacijų dalyvavimą, nustatant, formuojant ir įgyvendinant nevyriausybinių organizacijų plėtros politika Varėnos rajono savivaldybėje. Pakeitimas būtų, kad taryba yra Varėnos rajono savivaldybės tarybos patariamoji institucija, užtikrinanti nevyriausybinių organizacijų dalyvavimą, nustatant, formuojant ir įgyvendinant nevyriausybinių organizacijų plėtros politiką Varėnos rajono savivaldybėje. Ir 12 punktas yra išdėstomas nauja redakcija, kuris skambėtų taip. Savivaldybės administracija organizuoja 7 savivaldybės nevyriausybinių organizacijų atstovų atranką į tarybą. Informacija apie organizuojamą atranką skelbiama savivaldybės interneto svetainėje www.varena.lt. NVO statusą atitinkančios įstaigos raštu galima pateikti skenuotą raštą elektroninėmis priemonėmis, pasiūlo po vieną atstovą savivaldybės administracijai per vieną mėnesį nuo atrankos paskelbimo savivaldybės interneto svetainėje. Savivaldybės administracijos direktoriaus paskirtas darbuotojas patikrina, ar pasiūlymus pateikusios organizacijos atitinka NVO statusą ir ne vėliau kaip per 5 darbo dienas apie tai informuoja reikalavimų neatitikusią organizaciją. Jeigu pasiūlytų NVO atstovų yra daugiau nei jiems skirta vietų taryboje, NVO deleguoti atstovai išrenkami administracijos direktoriaus sukviestame susirinkime atvirų balsavimų paprasto balsų daugumą. Tokie pakeitimai. Gerbiami kolegos, ar turite klausimą? Su minėtais pakeitimais pradedam balsavimą. Kas už? Ačiū. Jam balsį pritarta. Dėkuoju pranešėjui. 18 darbotvarkės klausimas. Taip, čia tiksliau 19. Taip, 19 klausimas. Sprendimas dėl keleivių vežimo reguliariais reisais vietinio priemestinio susitikimų maršrutais tarifo dydžio nustatymą. Pakeitimų nėra. Siūlome patvirtinti 8 centus už 1 kilometrą tarifą. Gerbiami kolegos, ar turite klausimą? Balsuojam. Dėkuoju, bendrai pritarta. Sprendimas dėl turto teismo pripažinimo be šeimininkių turtų prieimimo Varėnos rajono savivaldybės nuosavybė. Sprendimų projektų siūloma perimti turtą išvardytą tarybos sprendime, tai yra be šeimininkis turtas yra teismo sprendimas. Balsuojame. Taip, vien balsį pritarta.
21 klausimas. Sprendimas dėl Vilniaus rajono savivaldybės tarybos sprendimo dėl viešajame aukcione parduodamo Vilniaus rajono savivaldybės nekilnojamo turto ir kitų nekilnojamų daiktų sąrašo tvirtinimo pakeitimo. Siūlome iškart minėtą turtą perimtą kloną, tai yra įtraukti į parduodamų sąrašą, nes yra susidomėjimas įpirkti. Balsuojame, kas už? Dėkuoju, vien balsuojame. Sprendimas dėl Vilniaus rajono savivaldybės turto perdavimo valstybės nuosavybei. Sprendimo projektu siūloma perduoti valstybės nuosavybei pontonus, kurie vienas randasi Merkinės prieplaukoje, kitas Liškiavos prieplaukoje. Gautas vidaus vandenų raštas, susisiekimo ministerija neprieštarauja šitam perdavimui, seniūnas irgi norėtų, kad šitas turtas būtų perduotas, nes susiduria su problemas jo priežiūroje ir visa kita. Balsuojame, kas už? Dėkuoju, vien balsu. Sprendimas dėl Vilniaus rajono savivaldybės tarybos sprendimo dėl Vilniaus rajono savivaldybės parduodamų savivaldybės būstų ir pagalbinių ūkio paskirties pastatų sąrašo patvirtinimo. Iš sprendimo projekto reikėtų išbraukti 1-3 papunktį, nes užtruko procedūros, tai dar ten 25 punktė nurodyta turta, nespėjom parduoti, o daugiau pakeitimo nėra. Tai kurį papunktį? 1.3 papunktį. Turite kolegos klausimą. Balsuojame. Kas už? Piemdžius ir pritartų, dėkuoju. Sprendimas dėl prašymo suprojektuoti žemės sklypą visuomenės poreikiams. Tulkūnų kaimo bendruomenė pageidauja nurodytą sklypą priskirti visuomenės poreikiams, teikiam tarybai šį sprendimų projektą. Balsuojame. Vien balsiai pritarta už. Taip, 25. Sprendimas dėl Vilniaus rajono savivaldybės teritorijoje augančių medžių paskelbimo savivaldybės saugomais gamtos paveldo objektais, jų apsaugos ir tvarkymo reglamentų, individualių apsaugos tvarkymo reglamentų schemų ir Vilniaus rajono savivaldybės teritorijoje saugomų gamtos paveldo objektų apsaugos ir tvarkymo reglamentų patvirtinimo. Sprendimo projektu siūlome 3 ąžuolus pripažinti Varėnos rajono savivaldybės saugomais gamtos paveldo objektais, atitinkamai patvirtinti jų apsaugos tvarkymo reglamentą ir schemas ir apskritai visų Varėnos rajono savivaldybės saugomų objektų reglamentą. Turite klausimą. Balsuojame. Kas už? Vien balsį pritartą, dėkoju. 26. Sprendimas dėl uždarosios akcinės bendrovės Varėnos autobusų parkas išbraukimo iš privatizavimo objektų sąrašo. 2003 metais ši įmonė buvo įtraukta į privatizavimo objektų sąrašą. Siūlom tarybos sprendimu ją išbraukti ir turim pakeitimus. Tai yra pats tarybos sprendimas skambėtų taip. Pirmas punktas. Išbraukti iš privatizavimo objektų sąrašo patvirtinto Lietuvos Respublikos vyriausybės 2015 metų vasario 11 dienos nutarimu 161 dėl privatizavimo objektų sąrašo patvirtinimo uždarosios akcinės bendrovės Varėnos autobusų parkas akcijų paketą, nes įmonė reikalinga savivaldybės reikmėms vežti keleivius reguliariaus susisiekimo maršrutais. O antras punktas skambėtų įpareigoti Varėnos rajono savivaldybės administracijos direktoriui atlikti veiksmus susijusius su Varėnos rajono savivaldybei nusavybės teisę priklausančio uždarosios akcinės bendrovės Varėnas autobusų parkas akcijų paketų išbraukimo iš privatizavimo objektų sąrašo. Dėkoju. Detalų pristatymą kolegos priminu, kad čia dar 2003 metų buvo sprendimas įtraukti privatizuojimą. Ar turite klausimų? Nėra, balsuojama. Vien balsį pritarta. Dėkoju. 27. Sprendimas dėl Varėnos rajono savivaldybės kelių priežiūros plėtros programos lėšomis finansuojimų vietinės reikšmės viešųjų ir vidaus kelių tiesimo, taisimo, remonto, rekonstruojimo, priežiūros saugaus eismo sąlygų užtikrinimo šių kelių inventorizavimo 20 metais objektų sąrašo patvirtinimo. Sprendimo projektu siūloma patvirtinti 2000,
2020 metais finansuojama iš kelių priežiūros programos objektų sąrašą. Jis yra gana ilgas, jeigu dėl kažko turi klausimų, tai užduokit, pasistengsiu atsakyti. Taip, kolegos, galite užduoti klausimus. Klausimai yra balsuojami, kas už. Vienbūs ir pritarta, dėkuoju. 28. Klausimas dėl sprendimas dėl Varėnos rajono savivaldybės aplinkos apsaugos rėmimo specialiosios programos 2020 metų sąmatos patvirtinimo. Atsižvelgdami į įsiaučiantį virusą ir į komiteto siūlymus, turime pakeitimą siūlymą tarybai, tai yra atsisakyti šiais metais Varėnos rajono savivaldybės aplinkos sauginio švietimo programos įgyvendinimo ir lėšas 3000 eurų paskirstyti atitinkamai 300 eurų perkelti į eilutę 433 be šeimininkiams padangų atliekoms tvarkyti, o 2700 eurų į eilutę 434 be šeimininkiams atliekomis užterštomis teritorijoms tvarkyti. Dėkuoju, ar yra klausimų? Balsuojam, kas už? Vienbalsiai pritarta. Ir 29. Klausimas sprendimas dėl Varėnos rajono savivaldybės tarybos sprendimo dėl negyvenamų patalpų esančių Vytauto gatvė 36.1, gyvenamųjų patalpų esančių Vytauto gatvė 36.3 ir Vytauto gatvė 36.5 Varėnoje iš joms patalpoms priklausančių ūkinio pastato 3.13 dalies pirkimo pakeitimo. Taryba buvo nusprendusi pirkti minėtas patalpas, šiuo metu jau yra sutvarkyta nuosavybė, nes anksčiau dar buvo nuosavybė kabojo ant mirusių asmenų, tai atitinkamai teikiam tarybai patikslinti būtent tą sprendimo punktą, kur liečia nuosavybė minėtų asmenų. Ar turite klausimų, kolegos? Taip, balsuojame, kas už. Jam buvo įsitvirtinta, dėkoju. 30. Darbo atvarkės klausimas sprendimas dėl Varėnos rajono savivaldybės sprendimų perkant nekilnojamą daiktą priėmimo dėl derybas laimėjusių kandidatų ir nekilnojamo daikto pirkimo savivaldybės vardų sutarties sudarimo tvarkos aprašo patvirtinimo. Atsižvelgiant į pasikeitusį įstatymą, kad taryba turi patvirtinti tą tokį aprašą teigiamį tvirtinti, iš tikrųjų kaip ir tas procedūros ir iki šiol dar įdomu, tik jos nebuvo prašytos. Taigi formalūs pakeitimai. Kolegos, klausimai yra, balsuojam. Kas už, jam pasipritarti. 31. Klausimas sprendimas dėl Varėnos rajono savivaldybės būstų nuomos ar išperkamosios būstų nuomos mokesčių dalies kompensacijų mokėjimo ir prie permokėtų kompensacijų grąžinimo tvarkos aprašo patvirtinimo. Sižvelgiant, kad keitėsi įstatymas, taip pat teikiam naują tvarkos aprašą ir vyriausybės atstovų tarnyba siūlo prašę išbraukti visą ketvirtą skyrių, nes tame skyriuje nurodytos aprašas yra tiesiogiai perkeltos iš įstatymo, tai jos nuomonė, kad jos neturėtų dubliuotis antrą kartą, tai siūlom tą ketvirtą skyrių panaikinti visą ir atitinkamai tada 23, 25 punktas būtų 18, 19, 20 punktas. Balsuojam, kas už. Vienbalsiai, dėkuoju. 32. Klausimas dėl Varėnos rajono savivaldybės. Taip, sprašau, sprendimas dėl dalies pastato pirkimo neskelbimų derybų būdu. Sprendimo projektu siūlome pirkti patalpas esančias Marcinkonių kaime, Miškininkų G1, tai buvo seniūnijos pastatas, jos priklauso Lietuvos paštui. Kas už balsuoja? Vienbalsiai pritarta, dėkuoju. 33. Darbo atvarkės klausimas sprendimas dėl Varėnos rajono savivaldybės turto perdavimo panaudos pagrindais laikinai neatlygintinai valdyti ir naudotis tvarkos aprašo patvirtinimo. Sprendimų projektų teikiame naują tvarkos aprašo redakciją ir irgi atsižvelgdami vyriausybės atstovę siūlymą. Siūlome išbraukti šio punktą, išbraukti 24 punktą. Taip, balsuojame, kas už.
Dėmpas, dėkuoju. 34 darbo tvarkės klausimas, sprendimas dėl leidimo perduoti automobilį. Sprendimo projektus atsižvelgiant į esančią situaciją, siūlome leisti viešą įstaigą į Varėnos ligoninėje pasirašyti panaudos sutartį su socialinio paslaugų centru dėl greitosios medicinės pagalbos automobilio. Taip, Kestutės Būdienas. Nežinau, čia reikėtų gal nusišalinti, ar kaip čia? Čia mes keli esam, tai gal kiek, neleist? Taip, čia kadangi jau, taip, supratau. Gerbiami kolegos, kadangi vėlgi mes balsuodami neturėsime kvorumo, tai Oliečia bent, tada tiesiog reikėtų įvardinti vis tiek pagal mūsų, pagal įstatymo reikalavimus, mes turim įvardinti, ką liečia, tada užprotokoluoti, o po to spręsim, ar leisti nusišalinti. Taigi, Kestutis, tarybos narys Kestutis Budėnas norėtų nusišalinti, Saulius Ivanauskas ir Rasa Kačiūrinė ir Marius Krakauskas. Gerbiami kolegos, siūlau neleisti nusišalinti minėtiems tarybos nariams. Priežastis, mes tai nėra tiesiogiai susiję su jų interesais ir mano vertinimo. Ir antras dalykas, mes taip pat turėtume techninių problemų, negalėtume priimti sprendimo, nebūtų kvorumo. Tai siūlau balsuoti, kas už tai, kad neleisti nusišalinti. Dėkuoju, vienbalsiai pritarta. Taigi, balsuojam, kas už šį sprendimą. Dėkuoju, vienbalsiai. Tai, kolegos, mes lyg jau ir baigim. Aha, taip. Jo, aš žinau, jis turi turbūt tą medį, kur medis auga iš to pastato. Žinau, kad architektūros skyrius kreipėsi turto banką, ta prasme, dėl galimybės šitą pastatą, kaip jūs sakot, nu, pradėtas procedūras dėl bešimininkių, nes realiai, kaip jis turi registrų centrą registruotą įmonę, bet jinai kaip ir bankrutavusi veiklos nevykdo. Tai dabar, kaip supratau, aiškinasi, kaip tą procesą padaryti, kad jis taptų bešimininkių. Taip, procedūra vyksta, mes atkreipėm dėmesį, taip būtent pastebėjom ir paleidom procedūras dėl įforminimo be šeimininkių pastatų, kad galėtume disponuoti sprendimais, tai yra, pavyzdžiui, greuti. Nes galimi keli variantai, ta prasme, gali tą pastatą prisimti pats turto bankas, o jeigu jis neprisims, tada savivaldybė eitų į teismą dėl savo. Ir kolegos, aš dar turėčiau įgarsinti mūsų kolegų Lietuvos socialdemokratų partijos Varėnos skyriaus raštą, nors šiaip turbūt turėtų būti logika tokia, kad nuo frakcijos turėtų būti. Nu, taip, pasirašo frakcijos pirmininkas, blankas partijos. Tai raštas toks dėl tarybos ir komitetų posėdžių organizavimo, kad esmė yra tokia, kad kolegos norėtų, kad darbas būtų organizuojamas nuotoliniu būdu, išskyrus atvejus, kad būtina atitinkamas funkcijas atlikti darbo vietoje. Tai ir vadovaujantis, kad priimtų įstatymų kovo 17 dieną Seime, kad nuotoliniu būdu galima sprendžiami su nepaprastai padėtimi ekstremaliai situacija ar karantinus, reiškia, susietus klausimus, tai jie reiškia, siūlo, kad mes nedarytume tokių posėdžių. Esmė yra tokia rašto ir pabaigoj pareiškia, kad jie nedalyvaus atsižvelgdami į medikų atsakingų institucijų rekomendacijas rengtinčių žmonių susibūrimo vietų laikytis karantino sąlygų, pareiškime, kad Varėnos rajono savivaldybės tarybos socialdemokratų frakcijos nariai Angelė Malinovskienė, Algis Miškinis ir Povilas Saulevičius šiuose posėdžiuose nedalyvaus, kol nebus užtikrinta galimybė visus posėdžius organizuoti nuotoliniu būdu ar baigsis karantino laikotarpis. Tai, gerbiami kolegos, man tik belieka priminti dar kartą, reaguojant į šį raštą, kad kviečiant į
į komitetų posėdžius ir į tarybos posėdį buvo taip pat būtent priminta tas Seimo sprendimas, kuris buvo, ne, nu, kad jisai netobulas, tai mes jau suprantam iš to, kad šiandien jie dar kartą grįžta prie to klausimo, nežinau, ką jie nuspręs, bet, bet visos savivaldybės tikrai tarybos buvo nepatenktus to sprendimu, kad jis astronomalioms sąlygoms su karantinu susijusius klausimas prieš šiandien mes keletą tokių klausimų sprendėm, bet mes sprendėm taip pat ir kitų klausimų, kurie yra aktualūs. Galbūt vienus buvo galima atidėti, bet kitų mes negalėjom atidėti dėl švietimų įstaigos, pavyzdžiui, vadovų koeficientų. Mes negalėjom atidėti dėl kelių sąrašų, mes norim gauti iš kelių direkcijos finansavimą asfaltuojamiems keliams gatvėms, todėl mes turim pateikti laiku, dabar turim pateikti tą sąrašą, kad gautų pinigų, rangos darbai vyksta pinigų, rangos darbams mes neturim, turi mums juos pervesti, tai yra dalykai, gyvenimas dėl karantino nestoja, todėl kol nėra priimta, kad mes tuos klausimus galim spręsti nuotoliniu būdu, kol nėra priimta, nes iš tikrųjų nu, dirbam, turim dirbti savo darbą, kaip ir dirba prekybos centruose žmonės, kaip dirba medikai savo darbo vietose, kaip dirba gaisrininkai, kaip dirba daug kitų viešų sektoriaus žmonių, o mes esam tarybos, mes esam išrinkti žmonių būtent į savivaldybės tarybą, kad būt prieš akiją ir rimtis tą didžiausią atsakomybę. Tai aš labai dėkingas, kad jūs tikrai ėmėtės tos atsakomybės ir suprasdami tą, sakykime, situaciją, kai iš tikro nėra saugu būti didesniam būry, bet šiandien mes laikydamiesi rekomendacijų priimėm tikrai svarbių klausimų rajono žmonėms ir manau, kad įvykdėm savo kaip tarybos narių pareigą. Ir tikiuosi, kad po šiandienos Seimo sprendimų mums iš tikrųjų bus sudarytos saugesnės sąlygos dirbti tarybos narių darbą. Tai dar kartą gaila, kad nėra nei vieno pozicijos atstovo. Tikrai keista. Vieni padarė pareiškimą, kiti net neinformavo, kad jie nedalyvaus. Tai kągi, čia jau paliekam jų politinį atsakomybį. Tai dėkoju ir posėdis baigtas.